Maloningasis tėve, ačiū tau už tavo sūnų, Jėzų Kristų, kuris aukojasi už mus, kuris atpirko mus nuo dabartinio piktojo pasaulio, išvadavo mus iš visko, iš tos beviltiškos padėties, beviltiškos situacijos, kurioje mes buvome ir kurioje, kuri buvo neišbrendama. Bet tu mus išgelbėjai per savo sūnų. Dėkojame tau už tavo žodį, kurį galime susirinkę studijuoti ir pažinti tos dalykus, kaip tu mus apdovanoji tavo sūnuje. Tegul tas praleistas laikas tavo žodyje statydina mūsų vidinį žmogų, guodžia mus, daro mus panašesnius į tavo sūnų. Jo vardu mes dėkojame tau. Amen. Noriu kreiptis į tuos, kurie užsukote į, žiūrite, užsukote į mūsų kanalą, ieškote atsakymų, ieškote kažko tai, kas jūs, kažko tai, kažką gal išgirstumėt, kas jums susišviestų, kas jums atsakytų į daugybę klausimų. Norėtųsi paklausti jūsų, kas bus, kai jūs mirsite? Ar jūs esate tikras, kad kai mirsite, su jumis bus viskas gerai? Žinom, ta frazė ar nedaug kur skamba. Viskas bus gerai. Niekas nebus gerai. Nieko gerai nebus nei vienam žmogui. Nei vienas žmogus negimė, kad su juo viskas būtų gerai. Biblijoje rašoma, kad žmogus gimė vargui, sielvartams ir visiems kitiems dalykams, kurie mums nėra geri. Ir vienas iš tokių labai blogių dalykų yra tai, kad kiekvienas žmogus po mirties stos prieš Dievą į teismą. Rašoma rašte, Dievo žodėje rašoma, kad žmogui yra skirta mirti, bet po to teismas. Mes kiekvienas stosime prieš jį į teismą. Ir kiekvienas turėsime atsakyti už savo darbus, už tai, ką mes darėme čia gyvendami žemėje. Ir jūs turbūt, manau, nesate tikras, kad kai atsistosite prieš Dievą, jūs stosite prieš jį ramę sąžinę, ramę širdimi. Žinodamas, kad va dabar Dievas man išteisins. Aš prieš jį būsiu teisus. Tvirtai galiu stovėti. Manau, ne vienas iš jūsų nedrįstate tai pamastyti. Nes ir rašte rašoma, Dievo žodėje rašoma, kad nėra nei vieno teisaus prieš Dievą. Žemėje nėra nei vieno žmogaus, kuris būtų teisus prieš Dievą. Nei vieno. Ne vieno, apie kurį jūs galbūt galvojate, kad va tas galbūt va, iš jūsų pažįstamų ir ne, ir giminaičių, va galbūt va šitas žmogus teisus bus prieš Dievą. Ne vienas iš tų, apie kuriuos galvojate, tame tarpe ir save patį, nėra teisus prieš Dievą. Nėra ne vieno teisaus. Ir viską, ko žmogui reikia, būtent būti teisiu, šito žmogui reikia. Teisumo. Teisumo prieš Dievą. Ir šito teisumo žmogus pats užsitarnauti negali. Nes jeigu mes galėtume, mes būtumėm teisus. Mes matytumėm iš savo gyvensinos, iš kitų gyvensinos, kad mes tikrai esam teisus, šventi, geri, viską darome gerai, teisingai, nieko blogo vienas kitam nedarome, bet taip nėra. Realybė visai kitokia. Ir mes tai matome. Todėl žmogui reikia teisumo. Ne tokio teisumo, apie kurį mes galvojam, žiūrėdami vienas į kitą, laikydami vienas už kitą teisesniu. Nes mes apie teisumą galvojame, kaip at, va, aš esu teisesnis už kitą žmogų. Jeigu aš manau, kad aš esu teisesnis už kitą žmogų, reiškia, aš esu teisus. Šitoks standartas Dievui netinka, nes nėra nei vieno teisaus, rašom rašte.
Netgi tas žmogus, kuris sako, galvoja, kad jis yra teisesnis už kaimyną, jis irgi nėra teisus. Todėl žmogui reikia kitokio teisumo. Aukštesnio standarto teisumo. Ir šitą teisumą dalina, duoda dovanai Dievas. Dievas duoda žmogui teisumą už dyką dovanai. Ir jis tai padarė, daro per savo sūnų. Jo sūnus prieš 2000 metų mirė ant kryžiaus ir sumokėjo už visą mūsų neteisumą. Už visas mūsų nuodėmes, už viską, ką mes darome blogai. Mirė ant kryžiaus, sumokėjo už viską, kas bloga su mumis. Ir jis trečią dieną prisikėlė. Prisikėlė, kad duotų mums teisumą, Dievo teisumą. Jis pasiėmė rašte rašomą, Dievo žodėje rašoma, kad Kristus kabodamas ant kryžiaus pasiėmė mūsų neteisumą. Prisiėmė savo. Ir Dievas jį nubaudė ten. Nubaudė visą pasaulį Kristaus asmenyje. Jis už mūsų visus kentėjo. Už mūsų visus pasiėmė mūsų neteisumą. Dievas jį nubaudė. Ir jis prisikėlė trečią dieną, kad duotų mums teisumą. Pasiėmė mūsų neteisumą ir mainais duoda mums savo teisumą. Dievo teisumą. Taip, taip va ir rašoma Biblijoje, kad jis pasiėmė mūsų neteisumą ir mums duoda Dievo teisumą. Ir ką žmogui reikia padaryti, tai tiesiog tikėti tuo, ką Kristus atliko ant kryžiaus. Tiesiog tikėti, kad Kristus mirdamas ant kryžiaus sumokėjo už visas mūsų nuodėmes, už visą mūsų neteisumą. Ir trečią dieną prisikėlė, kad duotų mums Dievo teisumą. Dovanai. Kai žmogus tai padarys, tikės tuo savo širdyje, jo nuodėmes bus atleistos. Dievas apvalys žmogų nuo viso neteisumo ir dovanos jam savąjį teisumą. Dovanai. Dievo dovanai. Ir tada žmogus galės ramiai nugyventi savo likusį gyvenimą. Žinodamas, kad po mirties jis nebestos į teismą. Nes jis išteisintas. Jis gavo Dievo teisumą. Dievas jo neteis. Jį įsileis kaip teisų žmogų. Padarykite tai šiandieną, nelaukite, netidėliokite kitam kartui. O mes pratęsim pirmą laišką Tesalonikiečiams, antras skyrių. Pirmas Tesalonikiečiams, antras skyrius. Pirmas Tesalonikiečiams, antras skyrius. Antras skyrius, 13 eilutė. Dėl to be paliovos ir dėkojame Dievui. Kadangi priėmė Dievo žodį, kurį išgirdote iš mūsų, priėmėte jį ne kaip žmonių žodį, bet kaip jis iš tiesų yra Dievo žodį, kuris veiksmingai ir veikia jumise, kurie tikite. Tesalonikiečiai priėmė Pauliaus paskelbtą žodį kaip Dievo žodį. Jie suprato, kad tai yra Dievo žodis, kad Paulius kalbo Dievo žodžius. Jis nekalba kažkokios tai filosofijos, kažkokios tai savo teorijos, kažkokios savo gyvenimiškos patirties, sukauptos per visą savo gyvenimą, ar kažko tai išmokto iš kitų žmonių, bet kad Paulius skelbė Dievo žodį, tai, ką jam Kristus perdavė. Tai Kristaus žodžiai, Dievo žodžiai. Ir Paulius visą tai užrašė. Užrašė laiškuose rašydamas bažnyčiams. Tai yra Dievo žodis, Dievo duoti žodžiai Pauliui. Atsiverskim pirmąjį Petro laišką, pirmą skyrių. Pirmas Petro laiškas, pirmas skyrius.
Mes žmonės mėgstam aukštinti žmonės. Ir ypač tuos, kurie kalba nuo Dievo. Ir tai labai, labai pasimato bažnyčiose, kur ateina koks vardenis, pavardenis, dedasi kažkokiu tai pranašu kabutėse ar apaštalu ir sako, va, man Dievas kalbėjo šiandieną ir kalba ten. Ir žmonės aukština tuos vardenius, pavardenius. Tačiau Dievo tikslas visiškai kitoks buvo. Pirmas Petro laiškas, pirmas skyrius, 23. Būdami vėl gimę ne iš gendančios sėklos, bet iš negendančios, per Dievo žodį, kuris gyvena ir pasilieka per amžius. Nes kiekvienas kūnas kaip žolė, ir visa žmogaus šlovė kaip žolė žiedas. Žolė sudžiūsta ir jo žiedas nukrenta. Bet viešpatė žodis pasilieka per amžius. Ir šitas yra žodis, kuris jums paskelbtas per Evangeliją. Petras pacitavo Izaijo 40 skyrių, kur ten kalbama tas pats. Apie tai, kad žmogus yra žolė, žolė žiedas. Jis yra niekas. Ir Dievas paėmė tą žiedą ir jam davė savo žodį. Kad jis tą žodį užrašytų. Kad jis tą žodį įamžintų. Tas žiedas nudžiuvo, nukrito, žmogus mirė, jo nebėra, tačiau Dievo žodis įamžintas. Jis pasilieka per amžius. Patinka man tas lietuviškas žodis įamžintas. Jis užrašytas amžiams knygoje. Toks yra Dievo tikslas. Mes iškeliam žmonės į padangęs. O čia toks yra noks. Vardenis pavardenis. Apaštalas kabutėse, pranašas kabutėse. Bet Dievas aukština savo žodį. Dievo tikslas buvo, jis išsirinko žmonės ir jiems davė užrašyti savo žodį. Toks buvo Dievo ketinimas. Užrašyti žodį. Kad žmonės, kad pasiliktų žodis. Ne tie žmonės, kurie buvo, kurie užrašė tą žodį. Jie ateina ir išeina, ateina ir išeina. Bet Dievo žodis. Biblija užrašė 40, apie 40, o gal ir 40 Dievo išrinktų vyrų. Ne todėl, kad jie buvo ypatingi, ne todėl, kad jie pasižymėjo kažkokiu tai ypatingu charakteriu. Jie tokie buvo kaip ir mes. Žolė. Bet Dievas jiems patikėjo savo žodį, kad jie užrašytų jį. Kad Dievo žodis būtų įamžintas, išliktų per amžius. Šitoks buvo Dievo tikslas. Atsiverskim pakartuotą įstatymo knygą 31 skyrių. Ir Dievas būtent todėl ir kalbėjo per tuos žmones. Per pranašus, ir per kitus žmonės mes skaitom Biblijoje, kaip ten Dievas kalbėjo Senajame Testamente vienam žmogui, kitam žmogui, ar ne, ten pasirodė, ten siuntė angelą, per sapnus kalbėjo Danieliui, siuntė angelą, kalbėjo Marijai, Danieliui ir kitiems. Bet visa tai buvo užrašyta. Visa tai yra užrašyta rašte. Toks Dievo ketinimas užrašyti savo žodį rašte. Dievo tikslas nėra nuolat eiti pas kažkokį vardenį pavardenį ir jam kalbėti. Ne toks Dievo tikslas.
Dievo tikslas išrinkti tam tikrus vyrus, jiems kalbėti ir kad jie užrašytų visą tai. Ir Dievo žodis išliktų per amžius, nuolat. Kad žmonės, kaip šiandieną, mes gyvendami 20-ame amžiuje, skaitydami raštą, skaitytumėm Dievo žodžius, girdėtumėm Dievo žodžius. Ne, kad kalbėjo kažkur tai Dievas kažkam tai, bet skaitydami raštą, girdėtumėm Dievo žodžius. Pakartotų įstatymo knyga 31 skyrius. 31 skyrius, 24 eilutė. Ir įvyko, kai Mozė buvo baigęs rašyti į knygą šito įstatymo žodžius, kol jie buvo užbaigti. Mozė įsakė levitams, kurie neša viešpatės sandoros knygą, skirynę, sakydamas, imkite šią įstatymo knygą ir ją padėkite viešpatės savo dievo sandoros skirynės šone, kad ten jį būtų kaip liudimas prieš tave. Mozė užrašė ir Dievo žodis buvo baigtas. Dievas nebekalbėjo Izraelio tautai įstatymu. Dievo įstatymas buvo užbaigtas. Užsibaigė. Taip, paskui Dievas kalbėjo per pranašus. Pranašams kalbėjo, bet jis nekalbėjo įstatymu. Jis siuntė pranašus, kad sugražintų Izraelio tautą prie įstatymo, kurie buvo pabėgę nuo įstatymo. Bet įstatymas su Moze užsibaigė. Dievas nebekalbėjo ten vienam, kitam žydui. Jis pakalbėjo Mozei ir tuo užsibaigė. Mozė užrašė ir Dievo žodis Izraelio tautai buvo baigtas. Atsiverskim laišką romiečiams antras skyrių. Laiškas romiečiams antras skyrius. Tai labai svarbu. Aš atsimenu, kai tikėjau ir ieškojau tiesos. Tai buvau blaškomas į kairę ir į dešinę, nes per radiją girdėdavau visokiausių. Visokiausių skelbėjų. Vienam Dievas kalbėjo, kitam kalbėjo, kitas pasimeldė, Dievas pasakė tą ir aną daryti. Kuo tik tai nebuvo. Ir dabar bažnyčiose. Ta pati istorija. Tos pačios pasakos. Sklando. Ir tokiems žmonėms reikia išgirsti, kad Dievas nebekalba šiandieną. Dievas tai darė prieš kelis tūkstančius metų. Prieš kelis tūkstančius metų Dievas buvo išsirinkęs vyrus, kuriems kalbėjo savo žodį, kuriems pasakė, ką jis nori pasakyti, kad kiti išgirstų, kad kiti sužinotų. Ir jie visą tai užrašė. Užrašė ir viskas buvo baigta. Tuo ir užsibaigė. Toks Dievo ketinimas, toks Dievo tikslas. Dievas šiandieną nebekalba kažkokiam tai ten kabutėse apaštalui, kažkokiam tai kabutėse pranašui, kurie eina bažnyčios, po bažnyčias, atnešdami kažko tai ten, kažką tai išgirdė iš viešpatės, viešpats man kalbėjo. Šitos dienas jau pasibaigė, prieš 2000 metų. Tie, kurie ateina, kabutėse apaštalai ir pranašai, jie yra apsišaukėliai. Dievas jiems nekalbėjo. Jie girdėjo savo mintis, jie gyvena savo fantazijose, bet ne Dievas jiems kalbėjo. Nes Dievas jau baigė kalbėti prieš 2000 metų. Paskutinis rašytojas, kuris parašė Naujojo Testamento knygą, paskutinį laišką, padėjo plunksną ir užsibaigė tuo. Dievo žodis jau buvo surinktas, užbaigtas, sukomplektuotas. Dievas nebekalba kiekvienam žmogui žodžiu. Bet Dievas kalba mums raštu.
Dievas, Dievo tikslas ir yra kalbėti raštą. Kad žmonės turėtų raštą. Atsiverskime į Jeremiją 36 skyrių. Ai, taip, romiečiams antras skyrius. Romiečiams antras skyrius. Antras skyrius, 17 eilutė. Štai tu vadiniesi žydų ir remiesi įstatymu ir giriesi Dievu. Ir žinai jo valią ir iš įstatymo pamokytas išmėgini tai, kas yra geriausia. Ir įsitikinęs, kad esi aklųjų vedlys šviesa esančių tamsoje. Žydas, turėdamas įstatymą, apie Dievą žinojo viską. Viską žinojo, žinojo visą Dievo valią. Jo gyvenimui. Kaip jis turi gyventi. Kaip jis turi elgtis. Jis žinojo savo dienotvarkę. Nes jis turėjo Mozės įstatymą. Mozė parašė įstatymą. Ir jį užbaigęs įdavė, patikėjo į kunigų rankas. Kunigai paskui užrašydavo, reiškia, kopijas tas ir platindavo tautos tarpę. Karaliui padarydavo kopiją ir visiems kitiems. Bet Dievo žodis jau buvo užbaigtas. Įstatymas buvo užbaigtas su Moze. Toliau Dievas nebekalbėjo žmonėms įstatymą. Jeigu žydai norėjo sužinoti, ką Dievo įstatymas sako, jie atsiversdavo Mozės užrašytą knygą. Ir išgirsdavo Dievo žodžius. Toks Dievo ketinimas užrašyti savo žodžius į knygą, raštą. Atsiverskim laišką romiečiams 9 skyrių. Laišką romiečiams 9 skyrių. Dievas per išrinktus žmonės, per išrinktus vyrus davė žmonijai savo žodį, raštą. Ir labai įdomu, kad Dievas savo žodžius vadina raštu. Tai, ką jis kalbėjo, jis vadina raštu. Kol dar tai nebuvo užrašyta. Tai jau buvo vadinama raštu. Mes iš to galim suprasti, koks Dievo ketinimas buvo, koks jo siekis buvo. Užrašyti savo žodį. Paversti jį raštu. Įamžinti jį. Žmonės miršta, gėlės žiedas nuvysta ir nukrenta, bet Dievo žodis išlieka per amžius. Jie užrašė, išmirė visi, bet Dievo žodis išliko per amžius. Laiškas romiečiams 9 skyrius, 9 skyrius, 17 eilutė. Nes raštas sako faraonui, kaip tik šitam tikslui tave iškėliau, kad tavyje parodyčiau savo jėgą ir kad mano vardas būtų skelbiamas po visą žemę. Raštas kalbėjo faraonui. Bet mes žinom, kas kalbėjo faraonui tuo metu. Atsiverskim išėjimo knygą 9 skyrių. Išėjimo knyga 9 skyrius. 16 eilutė. 13 eilutė. Ir viešpats tarė Mozei. Atsikelk anksti rytą, stokis faraono akivaizdomi ir jam sakyk. Taip sako viešpats Hebrajų Dievas. Išleisk mano tautą, kad jį man tarnautų. Nes šį kartą aš siūsiu visą savo rykštes ant tavo šalies, ant tavo tarnų ir ant tavo tautos. Kad žinotum, jog nėra nei vieno man lygaus visoje žemėje. Nes dabar aš ištiesiu savo ranką, kad ištikčiau maru tave ir tavo tautą. Ir tu būsi iškirstas nuo žemės. Bet iš tikrųjų dėl tos priežasties tave iškėliau, kad tavyje parodyčiau savo galybę. Ir kad mano vardas būtų skelbiamas
po visą žemę. Laiške romiečiams pacituota šita 16 eilutė. Kad raštas kalbėjo faraonui. Bet žinom, kas kalbėjo faraonui. Viešpats kalbėjo Mozei ir jisai siuntė jį eiti pas faraoną ir jam kalbėti. Ir kai Mozė atėjo pas faraoną ir perdavė tuos viešpatės žodžius, jis perdavė rašto žodžius. Raštas tuo metu nebuvo užrašytas. Visa tai, kas užrašyta čia išėjimo knygoje, yra užrašyta Mozės ranka. Mozė praėjus kažkuriam tai laikui visą tai užrašė. Praėjo laikas. Keletą mėnesių praėjo nuo to laiko, kai Mozė kalbėjo faraonui, o gal ir metai kokie. Ir kai Mozė kalbėjo faraonui, jis kalbėjo raštą. Tai buvo raštas. Dievas iš anksto jau buvo suplanavęs, kad tai bus raštas. Ką tu, Mozė, kalbėsi faraonui, tai bus raštas. Mozei tai nebuvo pasakyta, kai jis ėjo tuo metu pas faraoną kalbėti. Vėliau jau Dievas jam liepė tai užrašyti išėjimo knygą. Matom, Dievas kalbėjo raštą. Dievo tikslas, priežastis, kodėl Dievas kalbėjo. Jis norėjo kalbėti raštą žmonėms. Raštą. Aš jums kalbu raštą. Tai reiškia, viso tai reikia užrašyti. Kad tai būtų kitoms kartoms. Kad man jiems nereikėtų kalbėti žodžiu. Kad jie atsiverstų raštą ir skaitytų, ką aš kalbu. Ką aš kalbėjau. Atsiverskim laišką Galatams 3 skyrių. Ir šitai yra labai svarbu, kritiškai svarbu. Todėl, kad šiandieną mes žinom, kaip žiūrima į Dievo kalbėjimą bažnyčiose. Daugelis vis dar girdi Dievą kalbant. Maldose, per taip vadinamus pranašus apaštalus. Dievas vis dar kalba žodžiu. Ir žmonės yra apgaunami, apgauti. Nes jie nesupranta šitos tiesos. Kad Dievas kalbėjo per raštą. Ir toliau Dievas ir dabar kalba per raštą. Laiškas Galatams, 3 skyrius. Ir kol žmogus šito neįsisąmonins, tol jam bus sunku patikėti rašto tiesomis, kaip be būtų keista. Nes jis išgirsta jam kalbant Dievui, kai Dievas jam kalba, arba kai kažkoks tai apaštalas ar pranašas kabutėse atėsi bažnyčią, pasako kažką. Ir dažniausiai pasako tai, kas nesusie visiškai, ką Dievas kalba rašte. Žmogus atitraukiamas nuo tiesos. Jis žinot, kaip tas, kur paragavęs vaikai, kai būna auga vaikai, tu juos duodi visokias ten trintas daržovės, ten trintus įvairius, ar ne, košės visokias, bet tik tai jeigu vaikas paragauna kažkuo tai saldaus, viskas. Jis norės nuo to momento saldaus. Jam duok saldumyno. Kaip narkomanas. Priklausomybė. Lygiai taip pat yra ir su krikščionėmis, kurie kaip narkomanai nori išgirsti, ką Dievas dar čia naujo kažkam pasakė. Nes raštas, matot, mum jau nusibodęs. Mum reikia kažko naujo. Ir tai yra todėl, kad žmonės neįsisąmoninę, kad Dievas kalba per raštą. Šitaip moko Dievas savo žodyje. Jis yra rašto Dievas. Kalba žmonėms per raštą. Laiškas Galatams, 3 skyrius. 3 skyrius, 6 eilutė. Kaip Abraomas patikėjo Dievui ir tai jam buvo įskaityta teisumu. Ne, 8 eilutė. Ir raštas
Iš anksto numatydamas, kad Dievas išteisins pagonis per tikėjimą, prieš tai paskelbė Abraomui Evangeliją, sakydamas, tavyje bus palaimintos visos tautos. Šitie žodžiai, kuriuos Dievas kalbėjo Abraomui. Pradžios knyga, 12 skyrius, 3 eilutė. Abraomas išgirdo, kad tavyje bus palaimintos visos tautos. Tai Dievo pažadas Abraomui ir visoms tautoms, kad jie bus palaiminti per Abraomą. Ir kaip įdomi rašoma, raštas visą tai numatė padaryti. Raštas buvo numatęs palaiminti visas tautas. Ir todėl raštas kalbėjo Abraomui. Raštas. Dievas kalba apie raštą, Dievas yra rašto Dievas. Kai mes kalbam apie Dievo žodį, Dievo žodis tai yra raštas. Visi tie žmonės, kurie girdėjo balsu kalbant Dievą, jiems buvo liepta užrašyti, ką Dievas kalbėjo balsu. Todėl mes turime rašte. Būtent todėl mes žinome, kad Dievas kalbėjo žodžiu žmonėms. Todėl, kad yra raštas. Jei nebūtų rašto, mes nebūtų nežinotumėm, kad Dievas kažkada kalbėjo žmonėms balsu. Raštas tai išduoda. Ir šiandieną Dievas nebekalba balsu. Jis užbaigė kalbėti balsu prieš 2000 metų. Kai paskutinį raštą parašė apaštalai. Atsiverskim laišką Efeziečiams antrą skyrių. Laiškas Efeziečiams antras skyrius. Laiškas Efeziečiams antras skyrius. 20 eilutė. Ir esate pastatyti ant apaštalų ir pranašų pamato, pačiam Jėzui Kristui esant kertiniu akmeniu. Apaštalai ir pranašai padėjo naujo testamento pamatą. Koks tas pamatas, kaip jis atrodo? Kokia forma jisai pasirodo mums? Kokia forma mes ją gavom? Raštu. Raštas. Jie parašė raštą. Paulius rašo pirmam laiške korintiečiams trečiame skyriuje, aš kaip išmintingas vadovaujantis statytas padėjau pamatą, o kitas ant jo stato. Tegul žiūrisi, kaip jis ant jo stato. Paulius padėjo pamatą, parašė raštus, laiškus. Mes stovim ant apaštalų ir pranašų padėto pamato, jis jau padėtas. Tai, kas parašyta laiške Efeziečiams, buvo parašyta prieš 2000 metų. Tada ir buvo padėtas tas pamatas. Apaštalai ir pranašai padėjo tą pamatą. Ir Paulius rašo apie pranašų raštus. Naujo testamento pranašų raštus. Kurie surinko visus raštus. Visas naujasis testamentas surinktas. Mes turim Pauliaus laiškus, turim Petro, Jono, Jokūbo ir visus kitus 4 evangelijas. Visa tai pranašų ir apaštalų padėti pamatai. Ir visa tai užrašyta. Surinkta. Dievo raštas užbaigtas. Ir Dievas mums kalba per tuos raštus. Per savo raštą. Atsiverskim Mato Evangeliją 22 skyrių. Jeigu šiandieną bažnyčiose atsiranda kažkoks tai kabutėse apaštalas ar pranašas, reiškia, pamatai jau dar nepadėti. Dar Dievas neužbaigė dėti pamatų. Dar reikia pratęsti Bibliją. Toliau rašyti. Matot, kaip juokingai tai skamba? Kai pažiūri į tai iš rašto konteksto? Mato Evangelija 22 skyrius, 31 eilutė.
Bet kas dėl mirusiųjų prisikėlimo, argi neatskaitėte to, kas jums buvo kalbėta Dievo sakant? Argi jūs neskaitėte tai, ką Dievas jums kalbėjo, sakydamas? Kaip Dievas kalbėjo su žydais, su fariziejais? Čia jis kalba sadukėjams. 23 eilutė. Tą pačią dieną atėjo pas jį sadukėjai. Ir jiems čia uždavinėjo klausimus. Ir jis jiems atsakė. Argi jūs neskaitėte to, ką Dievas jums kalbėjo, sakydamas? Sadukėjai. Sadukėjams Dievas kalbėjo ne balsu, o raštu. Per tai, kas užrašyta Senajame testamente Izraelio tautai. Jau tada Izraelio tautai buvo užbaigti raštai. Jau tada. Dievas nekalbėjo balsu sadukėjams. Niekam nekalbėjo balsu. Kas susijęs su Senojo testamento tiesomis. Senasis testamentas jau buvo užbaigtas. Naujasis testamentas tik tai buvo pati pradžia. Tada Dievas kalbėjo balsu. Ir angelus siuntė, Gabrielius kalbėjo Marijai, tai užrašyta evangelijose. Dievas kalbėjo visiems tiems, kurie užrašė tas keturias evangelijas. Dievas kalbėjo apaštalams, Petrui, Jonui, Jokūbui, Pauliui ir kitiems. Ir jie užrašė visą tai. Bet Senasis testamentas Izraelio tautai buvo užbaigtas jau seniai. Ir sadukėjai maldoje negirdėdavo Dievo kalbant. O, toks ir toks klausyk, aš tau noriu pasakyti. Jie negirdėdavo tokių žodžių. Dievas jiems kalbėjo per raštą. Jie turėjo skaityti, ką Dievas kalba. Ta pati situacija, toj pačioj situacijai mes dabar esame. Dievas mums kalba per raštą. Mes turime išgirsti Dievą skaitydami tai, ką Dievas mums kalbėjo. Visiems tiems apaštalams ir pranašams, kurie padėjo pamatą, Naujo testamento pamatą. Dievas jau baigia kalbėti. Atsiverskim apaštalų darbus pirmą skyrių. Apaštalų darbai pirmas skyrius. Apaštalų darbai pirmas skyrius. Pirmas skyrius 16 eilutė. Vyrai ir broliai, turėjo išsipildyti šis raštas, kurį šventuoji dvasia anksčiau kalbėjo Dovido burna. Šventuoji dvasia yra Dievas. Šventuoji dvasia kalbėjo Dovidui raštą. Ir mes žinom, ką Dovidas padarė su tuo, ką šventuoji dvasia jam kalbėjo. Mes skaitome psalmes. Iš visų tų psalmių, 150 psalmių, didžioji dalis yra Dovido parašytos. Dovidas užrašė psalmes. Ir mes jas skaitome. Ir visa tai, ką dvasia jam kalbėjo, jį kalbėjo raštą. Turėjo išsipildyti raštas, kurį dvasia kalbėjo Dovido burna. Raštas. Tai buvo raštas. Toks Dievo ketinimas. Užrašyti viską raštu. Viską, kas buvo kalbėta, kadaise tiems vyrams, turi būti užrašyta raštu. Šiandieną tų vyrų nebėra. Jau 2000 metų, kaip jau nebėra. Ir šiandieną, jeigu mes norim išgirsti Dievą kalbant, mes klausomės atsivertę Bibliją.
Atsiverskim antrąją Samuelio knygą, 23 skyrių. Ir kol žmogus tuo neįsisąmonins, jis nepasitikės raštu. Garantuoju. Jis kaip tas narkomanas, kaip tas priklausomas nuo cukraus, ieškos saldumynų, kuriuos atneša visi tie kabutėse pranašai ir apaštalai, lankydamėsi bažnyčiose. Arba pats melsis ir prašys, kad Dievas jam kalbėtų. Visa tai tas cukrus. Neraštas. Antra Samuelio knyga, 23 skyrius, nuo pirmos eilutės. Na, o šitie yra paskutiniai Dovido žodžiai, sakė Dovidas, Jesės sūnus vyras, kuris buvo aukštai iškeltas. Jokūbo Dievo pateptasis, mielas Izraelio psalmininkas, psalmininkas užrašęs psalmes, tarė. Viešpaties dvasia kalbėjo per mane ir jo žodis buvo ant mano liežuvio. Viešpaties dvasia kalbėjo raštą Dovido burna, rašoma apaštalų darbuose pirmame skyriuje. Ir jis tapo psalmininku. Jis užrašė šitas psalmes. Ir žinom, tos psalmes buvo įgarsintos. Buvo Dovido iniciatyva padaryti visi tie muzikiniai instrumentai Izraelio tautoje ir jie garbino Dievą. Gėdojom padėkos giesmės ir tos psalmės, jos yra pranašiškos, kalbančios apie ateitį, ką Dievas ateityje padarys su Izraelio tauta, kaip jisai įgyvenins jiems duotus pažadus. Tai yra raštas Izraelio tautai. Jėzus atėjęs pas Izraelio tautą sako, aš atėjau išpildyti tai, kas parašyta Mozės įstatyme. Ir pranašuosi, psalmėse ir pranašuosi. Atėjau išpildyti. Išpildyti to, kas užrašyta. Ką Dievas kalbėjo jums? Jis jums jau kalbėjo. Tai užrašyta. Aš tiesiog atėjau išpildyti. Įgyvendinti. Įvykdyti to. Taip, atsiverskim Morkaus Evangeliją 12 skyrių. Morkus 12 skyrius, 36 eilutė. Nuo 35. Ir mokydamas šventykloje Jėzus atsakydamas tarė. Kaipgi raštininkai sako, kad Kristus yra Dovido sūnus? Nes pats Dovidas sakė šventąją dvasę. Viešpats tarė mano viešpačiu, sieskis mano dešinėje, kol aš padarysiu tavo priešus, tavo pakojų. Tai yra užrašyta psalmėje. Dovidas sakė šventąją dvasę. Šventoji dvasė kalbėjo raštą Dovido lūpomis. Atsiverskim laišką Hebrajams 9 skyrių. Matom, šventoji dvasia yra rašto autorius. Dievas šventoji dvasia. Žinom, jie yra trys. Tėvas, sūnus, šventoji dvasia. Ir šventoji dvasia atsakinga už raštą. Laiškas Hebrajams 9 skyrius nuo 7 eilutės, nuo 6. Nu, kai tie dalykai buvo taip nustatyti, kunigai visada įeidavo į pirmąją padangtę, atlyginėdami Dievo tarnavimą, bet ir antrąją įeidavo vien tik aukščiausiasis kunigas, kartą kiekvienais metais, nebe kraujo, kurį jis atnašaudavo už save ir už tautos suklydimus. Tuo šventoji dvasia parodo, kad kelias į visų švenčiausiai dar nebuvo preikštas,
kol tebestovėjo pirmoji padangtė. Šventoji dvasia parodo, kalbėdama apie tuos dalykus, kas vyko Senojo testamento laikais. Ir iš kur mes žinom apie tuos dalykus? Iš rašto. Šventoji dvasia yra to rašto autorius. Mozės įstatymo. Ir to, kas rašoma čia laiške Hebrajams. Žiūrim tą patį laišką Hebrajams, 10 skyrių. 10 skyrius nuo 15 eilutės. Tai mums liudija ir šventoji dvasia, nes po to ji buvo sakiusi. Šita yra sandora, kurią su jais sudarysiu po tų dienų, sako Viešpats. Aš įdėsiu savo įstatymus į jų širdis ir įrašysiu juos jų protuose ir jų nuodėmių bei neteisybių nebeprisiminsiu. 16-17 eilutėje yra cituojama Jeremijo pranašystė. 31 skyrius, nuo 33 iki 34 eilutės. Tik čia yra sutrumpinta, ten daugiau parašyta. Bet cituojamas Jeremijas. Ir kai Jeremijas rašė pranašystės, tuos žodžius jam davė šventoji dvasia. Tai mums liudija ir šventoji dvasia, nes po to ji buvo sakiusi. Šventoji dvasia sakė tai, ką Jeremijas užrašė. Kam jinai sakė? Jeremijui. Šventoji dvasia kalbėjo Jeremijui, ką jis turi užrašyti. Kokias pranašystės turi užrašyti Izraelio tautai. Ką Dievas darys ateityje su Izraelio tauta? Kaip atrodys tie pažadai? Kaip tai bus įgyvendinta? Kokiu būdu, kokiom priemonėm Izraelio tauta paveldės visą tą, visus tuos pažadus, tą karalystę, tą amžiną gyvenimą toje šalyje. Šventoji dvasia kalbėjo Jeremijui. Ir Jeremijas užrašė. Atsiverskim apreiškimo knygą, 1 skyrių. Apreiškimo knygą, 1 skyrių. Pirmas skyrius, 9 eilutė. Aš Jonas, kuris esu ir jūsų brolis, ir draugas su spaudime, ir karalystėje, ir kantrybėje Jėzaus Kristaus, buvau saloje, kuri vadinama Patmu, dėl Dievo žodžio ir dėl Jėzaus Kristaus liudijimo. Jonas atsidūrė Patmo saloje. Jis nuvyko į Patmo salą ir tai jis padarė dėl Dievo žodžio ir Jėzaus Kristaus liudijimo. Jis turėjo užrašyti Dievo žodį. Jis nukeliavo į Patmo salą atskirai nuo šalien, nuo kitų, kad ramiai galėtų užrašyti Dievo žodį. 10 eilutė. Buvau dvasioje Viešpaties dieną. Dvasia jį pakilėjo. Dvasia jam davė tuos žodžius užrašyti. Buvau dvasioje Viešpaties dieną ir išgirdau savo už nugaros didį balsą, kaip trimito sakantį. Aš esu Alfa ir Omega, pirmasis ir paskutinysis. Skaitom toliau. Skaitom toliau. 11 eilutė. Sakant, aš esu Alfa ir Omega, pirmasis ir paskutinysis. Ir ką matai, užrašyk į knygą ir nusiųsk tai 7 bažnyčiams, kurios yra Azijoje, į Efezą, ir į Smirną, ir į Pergamą, ir į Tiatyrus, ir į Sardus, ir į Filadelfiją, ir į Laodikėją. Užrašyk tai knygoje. Jonas nukeliavo į Patmo salą dėl Dievo žodžio ir Jėzaus Kristaus liudijimo, buvo dvasioje, pagautas dvasioje, ir girdėjo dvasio žodžius. Jam kalbėjo Jėzus, bet tai buvo dvasio žodžiai. Per dvasę. Dvasė buvo
tas tarpininkas, per kurį Jonas išgirdo Dievo žodžius, Jėzaus žodžius. Ir jam buvo pasakyta, užrašyk tai, ką tau sakau. Užrašyk tai knygą. Skaitom 19 eilutę. Užrašyk tai, ką matei, ir tai, kas yra, ir tai, kas bus po to. Ir mes skaitom apreiškimo knygą, kaip Jonas užrašė tai, kas bus po to. Jis užrašė tai, ką girdėjo, kas buvo, ką matė, kas yra tuo metu ir tai, kas bus po to. Jis viską užrašinėjo, būdamas Patmos saloje. Matė tos regėjimus, girdėjo tos žodžius ir viską užrašinėjo. Ten nugriaudėjo tie griaustiniai, jam buvo pasakyta, šito nerašyk, užantspauduok. Jam buvo sakoma viską, ką daryti, ką rašyti, ko nerašyti. Jis užrašė. Padėjo pamatą. Mes stovime ant pranašų ir apaštalų pamato. Tai jau padėta. Ir atsiranda šiandieną tokių protingiukų, kurie ateina į bažnyčias ir duoda apreiškimą apie tai, kas parašyta apreiškimo knygoje, kaip tie ant spaudai jau čia dabar pildosi, kaip čia viskas, čia toks jau Dievas jam kalbėjo. Jis visiems čia ateina kaip mesijas ir praneša. Nebereikia tokių mesijų. Jonas užrašė tai. Viskas. Ir jeigu mes norim įsiaiškinti kažką, mes turim skaityti Jono apreiškimą, mes turim skaityti Danieliaus knygą, mes turim skaityti 4 evangelijas, turim skaityti kitus pranašus. Kur parašyta tuose raštuose tai, ką Jonas čia kalba. Ir skaitydami tuos dalykus, mes juos sugretinam ir įsiaiškinam, ką visa tai reiškia. O kitas dalykas yra tai, kad visa tai parašyta toms 7 bažnyčiams, kurios bus Azijoje, paskutinėse dienose, kai Jėzus sakys, aš tuoj ateinu, aš jau čia pat, aš jau ateinu. Tai bus 7 metų suspaudimo laikotarpis, kai Jėzus tuoj turės pasirodyti. Visus šitos dalykus studijuos ir matys besipildant tie žmonės, tie tikintieji, kurie gyvens 7 metų suspaudimo laikotarpiu. Ir neteis ten kažkoks tai aiškintojas, apaštalas ar pranašas ir pradės aiškinti, kaip čia tie antspaudai pildosi. Jie turės raštą. Jie raštu pasitikės. Jie skaitys Danielių, jie skaitys apriškimo knygą, jie skaitys Izaiją, jie skaitys 4 evangelijas, laišką Hebrajams, Petro laiškus, Jokūbo laišką. Jie kalba apie tos dalykus. Ir jie sugretins tos dalykus. Ir pamatys, kaip viskas pildosi. Visa tai dabar nevyksta. Mes gyvenam visai kitų laikotarpių. Mes esam išvaduoti, kaip Paulius rašo, iš to laikotarpio, iš tos ateinančios rūstybės. Tos 7 metų suspaudimo laikotarpio. Mes ne tie žmonės, kurie turim žiūrėti, kas čia parašyta, ir žiūrėti aplinkui, kaip viskas pildosi. Mes ne tie žmonės. Mes negyvenam tuo laikotarpiu. Jonas užrašė. Viskas. Užbaigta. Toliau žmonės studijuos, skaitys tai, ką Dievas yra apreiškęs Jonui. Kitų apreiškimų nebus. Niekas nekalbės daugiau. Atsiverskim laišką Efeziečiams. 3 skyrių. Laiškas Efeziečiams 3 skyrius. Paulius irgi buvo tas, kuris gavo apreiškimą, kaip Jonas. Tik tai Paulius gavo apreiškimą apie kitus dalykus. Jis gavo apreiškimą apie Kristaus kūno bažnyčią, apie kurią Dievas anksčiau nekalbėjo nuo pasaulio pradžios. Jis nekalbėjo nei Danieliui, jis nekalbėjo nei Izaijui.
Apie tai nekalbėjo Jėzus, kai buvo atėjęs pas Izraelio tautą. Jis nekalbėjo apie tai. Apie tai Kristus apreiškė Pauliui, jį išgelbėjęs ir jam vis pasirodydamas. Ir jam taip pat buvo liepta užrašyti tai, ką jis išgirsta, ką išgirdo iš viešpatės. Ir Paulius rašo apie tai savo laiškuose, apie tuos apriškimus, kuriuos vis gaudavo iš viešpatės. Ir jis visą tai užrašė. Laiškas Efeziečiams 3 skyrius. Dėl šios priežasties aš, Paulius, Jėzaus Kristaus kalinys, dėl jūsų pagonių, jei girdėjote apie Dievo malonės išdavimą arba išdalymą, kuris duotas man dėl jūsų, kaip apreiškimu jis davė man žinoti paslapti. Kaip anksčiau parašiau keletų žodžių, iš kurių, kai skaitote, galite suprasti mano pažinimą tos Kristaus paslapties. Paulius gavo apreiškimą, Kristaus apreiškimą ir jis jį užrašė. Ir visi kiti, norėdamas sužinoti, ką ten tas Kristus kalbėjo Pauliui. Knieti mums sužinoti, ką jisai kalbėjo. Apsireiškęs. Įdomu būtų, ar ne, sužinoti, kai Kristus vis apsireikšdavo Pauliui. Kaip įdomu būtų sužinoti, ką jisai kalbėjo Pauliui. Ogi Paulius ėmė viską ir užrašė. Užrašė ir mes skaitome. Ir skaitydami, ką Paulius užrašė, mes žinome, ką jam Kristus ten kalbėjo. Paulius užrašė visą tai. Atsiverskim laišką Kolosiečiams 1 skyrių. A, prieš tai galim antrą laišką Korintiečiams. Antras laiškas Korintiečiams 12 skyrius. Antras Korintiečiams 12 skyrius. Antras Korintiečiams 12 skyrius. 7 eilutė. Pirmą eilutę paskaitykim. Nebejotinai man nenaudinga girtis, aš ateisiu prie viešpatės regėjimų ir apreiškimų. Paulius gavo iš viešpatės regėjimus, apreiškimus, ir čia jis toliau rašo, kad jis buvo pagautas į trečiąjį dangų ir išgirdo iš viešpatės žodžius. Dar vieną iš tų apreiškimų. Ir jis tai užrašė. Ir kai mes skaitome jo laiškus, mes galime suprasti tą apreiškimą tos Kristaus paslapties, kuri buvo nutylėta nuo pasaulio pradžios, kaip Paulius rašo. 7 eilutė. Ir kad virš saiko nesiaukštinčiau dėl apreiškimų gausos. Man buvo duotas dyglys kūne, šetono pasiuntinys įdant mane smugiuotų, kad virš saiko nesiaukštinčiau. Dėl to 3 kart maldavau viešpatės, kad tai nuo manęs pasitrauktų. Ir jis man tarė. Mano malonė tau yra pakankama, nes mano stiprybė tampa tobula silpnume. Kaip įdomu. Paulius meldėsi, Paulius melsdavosi viešpačiui. Ir įdomu, ką viešpats jam atsakydavo. Jo žodžius. Ogi mes matom, Paulius užrašė visą tai. Visą tai, ką viešpats maldoje kalbėjo Pauliui, Paulius užrašė. Taigi, kai kitą kartą mes melsimės viešpačiui ir norėsim išgirsti jo žodžius, ką jis mums pasakytų į tai, ką jis norėtų mus pamokyti atsižvelgiant į mūsų prašymus, mes turim skaityti tai, ką viešpats apreiškė Pauliui. Jo prašymus. Štai kur mes randam atsakymą į mūsų maldas. Mes nesimeldžiam Dievui ir nelaukiam, kol išgirsime jo balsą. Ką viešpats pasakys? Mes skaitome raštą. Pauliaus laiškus. Kuriam Kristus atskleidė visą tiesą apie Kristaus kūno bažnyčią, apie Kristaus kūną, apie mus. Jeigu mes norime žinoti, kaip mes turime funkcionuoti, kaip Kristaus kūnas turi gyventi, mes skaitome tą pažinimą apie Kristaus kūno bažnyčią, kurią Kristus apreiškė Pauliui. Ne Mozei, ne Petrui, ne Jonui, ne Jokūbui, ne laiške Hebrajams.
ne Apreiškimo knygoje, o Pauliaus laiškuose. Čia mes randame Dievo žodį apie Kristaus kūno bažnyčią. Paulius visą tai užrašė. Atsiverskim laišką Kolosiečiams pirmą skyrių. Laiškas Kolosiečiams pirmas skyrius. Laiškas Kolosiečiams pirmas skyrius. Nuo 24 eilutės. Kuris dabar džiaugiuosi savo kentėjimuose dėl jūsų ir savo kūne papildau tai, ko dar trūksta Kristaus vargams dėl jo kūno, kuris yra bažnyčia. Kurios tarnautojų tapau. Paulius tapo Kristaus kūno bažnyčios tarnautojas. Petras, Jonas, Jokūbas ir kiti 12 Izraelio apaštalų nėra Kristaus kūno bažnyčios tarnautojai. Jie yra Izraelio apaštalai. Ir apie tai jie patys rašo, ir apie tai Jėzus kalbėjo jiems 4 evangelijose, ir apie tai Paulius rašo laiške Galatams. Vienintelis Kristaus kūno bažnyčios tarnautojas, atsakingas už Kristaus kūno bažnyčią ir jos augimą, buvo Paulius. Kurios tarnautojų tapau pagal 25 eilutę, kurios tarnautojų tapau pagal Dievo išdalyjimą, kuris man duotas dėl jūsų, bažnyčiai, duotas tas Dievo malonės, tas išdalyjimas, apie kurį laiškė Efeziečiams rašė, mes ką tik skaitėme trečioje eilutėje, trečiame skyriuje, kad man duotas Dievo malonės išdalyjimas dėl jūsų pagonių. Ir tai Paulius užrašė. Kurios tarnautojų tapau pagal Dievo išdavimą, kuris man duotas dėl jūsų, kad išpildyčiau Dievo žodį. Tai yra ta paslaptį, kuri buvo paslėpta nuo amžių ir kartų, bet dabar yra atskleista. Paulius, gavęs iš Kristaus šitą apreiškimą apie tą Dievo malonės išdalyjimą, apie Kristaus kūno bažnyčią, jis išpildė Dievo žodį. Taip buvo išpildytas Dievo žodis. Susijęs, kalbantis apie Kristaus kūno bažnyčią. Dievas išpildė savo žodį. Ką Dievas norėjo pasakyti Kristaus kūno bažnyčiai apie Kristaus kūno bažnyčią? Visą mokymą Kristaus kūno bažnyčiai, ką jis norėjo pasakyti? Jis jau pasakė Pauliui. Ir Paulius išpildė visą tai, užrašydamas ant popieriaus. Ta tiesa išsipildė. Šiandien Dievas nei vienam nekalba apie Kristaus kūno bažnyčią. Nei maldoje, nei siūsdamas taip vadinamus pranašus ar apaštalus, kabutėse. Jis to nedaro. Jis tai padarė per apaštalą Paulių. Kartą visiems laikams. Ta gėlė jau nuvyto, žiedas nukrito, bet Dievo žodis, užrašytas raštas, išliko per amžius. Mes skaitom tuos amžinus žodžius, kurie yra įamžinti rašte. Pabaigai. Pirmas laiškas Korintiečiams 14 skyrius. Pirmas Korintiečiams 14 skyrius. Keturioliktas skyrius 37 eilutė. Jei kas mano esąs pranašas ar dvasiškas, tas te pripažįsta, kad tai, ką jums rašau, yra viešpaties įsakymai. Viską, ką viešpats mums sakė, norėjo pasakyti. Paulius užrašė. Užbaigta. Nieko mums nebereikia, mes nieko nebestokojame. Viską, ką norėtumėm iš Dievo išgirsti apie tai, kaip mes turime gyventi, kas mes esame Kristuje, koks Kristaus kūno bažnyčios pašaukimas, kokia viltis ir visa kita, apie ką mes dar net negalvojame. Tai jau yra užrašyta Pauliaus laiškuose. Užbaigta. Pamatas jau padėtas. Dievas mums kalba per raštą.